Išsiritau iš guolio, kokonas. Let it snow, let it snow, let it snow. Nu jo, turbūt sniego tiek pat, kiek ir rodė Vindi. Kalnai mačiau jo pabalę, bet kadangi žemė šilta, dar net nežinau iš tiesų kiek laipsnių, kažkas arti nulio. Tai dar sniegas neusilieka ant kelio, tas gerai. Jau ten tolboj matosi pabalė, pabalė jau kalnai. Tai kol minusas čia netėjo ir nepradėjo šalti, pakojusi savo mėgų iššiuką. Patogu, mažai čia pakaimuosi šiandien ir viskas. Paliekam Goko kalną. Jis per čia daugiau mažiau turėtų matytis, bet dėja. Šiaip žiūri gerai išmiegojau. Nėjo jokių žmonių čia dais. Tai visiškai ramiai. Ką? Ačiū Kukio už vaizdus. Buvo tikrai gera ir malonu tave pamatyti. Ir labai tikiuosi iki kito karto. Paliekam Kuką. Ir su sniegeliu riedam link Tekapo miestelio atgal. Lemačkį gaila iš tiesų tų turistų, kurie taip ilgai planavosi ir dėliojosi, kad čia nais atvažiuoti. Ir bum, atvažiuoja iš tavo tokio oro. Visą dieną taip laikysis maždaug. O ten tolumai šviesų. Ta prasme, čia ne taip ir toli. Tuoj aš ir išvažiuosiu į tą šviesą. Jo. Tai vat būčiau atvaręs į tokio oro, viskas jau žiedų valdovo nuotraukėlės nepadaryčiau. Su dronu labai nepaskraidyčiau. Šiaip ir viesta, 3,2 laipsnių. Jo, kalnai neprognozuojami. Jau saulė lenda. Gražas ir šunės, pasidengė sniegučių. Gražiai atrodo. Čia dar biški debesėlių, ten va dar daugiau sniego ant viršūnių. Ir viskas, jau 5 laipsniukai beveik. O nuvažiavau. Net 9 kilų nėra. Jo. Tuo dar 9 kilai, tai patrusam važiuosiu. Nes dabar ir su kelnim, ir su neperšlampom kelnim. Nes ką žinau čia, kiek lis, kiek sniks. Nu, ežeriukas gerai atrodo. O ten debesėlį užstrigę. Labai užstrigė.
Ežero vaizdas tai pasakiškas. Žydras, žydras, eina savo dar tos kalvelės. Ir kūkas apsidengęs debesim. Žiauri gerai atrodo. Dabar pasižiūrėjau, privažiavau, čia yra parodyta, kaip atrodė ežeras iš tiesų 49 metais. Ir kaip dabar atrodo. Tai čia dėl to, kad pastatė užtvanką ir vandens lygis pakilo 50 metrų. Nu, po 4 metų Hillary's įkopė Everestą. Ir nors čia atrodytų, kad dabar kirtavėti ir blogai atrodo, bet pirminė idėja buvo užsodinti pušim, eglėm, kad eroziją mažinti. Ir paskui suprato, kad labai vėjas stipriai nešioja sėklas ir visiškai užpūsti ir užsodino gamta pati save labai plačiai, tai paskui 11 metais padarė biškį kirtimų kontrolę. Turistų nemažai. Nu, čia pasaka orelis. Tik tenais sninga atlyja. O čia tai savo mėgaukis vaizdais. Nu ką, grįžtam į Lake Tekapo ir paskui Timaru. Jo. Jeigu kartais yra kokių trukčiajimų iš mano mikrofono, tai atsiprašau. Kažkas čia jau striginėja su laideliu. Nežinau. Šiandien noriu pasiekti Tekapo. Privalau pasiekti Tekapo ežerą ir kaimelį. Nes šiandienos vakarui užsibūginau stargazing. Žodžiu, žvaigždžių stebėjimą. Ir kadangi šita visa teritorija, pats Tekapo miestelis, skaitosi vienas kaip iš top sąrašo tamsiausio, kur yra tamsiausias dangus ir geriausiai žvaigždės matosi. Ir aš dar kaip prieš kelionę žiūrėjau, ką aplankyti, tai būtent irgi buvo šitas stargazingas Tekapo miestelį. Tai užsibukinau. Man reikia būtent po 8, tai atvažiuosiu tikrai anksčiau ir dar po to. Kas fainai, kad tenais yra tos baseinai iš versmių, tai po to žvaigždžių stebėjimo varai tenais. Viskas įskaičiuota. Kaina yra apie 70 eurų žmogui. Jo, tai sakau, turėjau šiandien būtinai atvažiuoti. Nes kai užsirezervavau, jau pinigai negražinami. Ir to pačiu vakare nusimaudysiu. Tai bus 0 laipsnių. Tik tai savo ko bijau. Dėl debesų. Ir dėl mėnulio. Tai čia. Neaišku, kaip bus. Bet kadangi dabar va yra proga, reik naudotis. Tai va šita užtvankėlė ir pailgino ežero ilgį dvigubai. Tekapo alternatyvus keliukas. Bus šiandien palei kanalo. Visai fainai. Ir mažiau transporto čia. Ramiau. Ir visai nedaug liko iki Tekapo miestelio. Užkilau kalniuką.
čia tenkinukai. O, jie pražvėjoja. Spiningėlių matau. Nice. How's the fishing? Not. Nothing? We got a couple. Yeah? Yeah. We got one that was big enough to keep. And one had to go back. It was too small. Too small? Yeah, but I don't think it's been very... So is there a restriction on the size of the fish? Yeah. I think it's over that or something. What are you catching up? You showing the one that you got? The, What kind of fish? Oh, salmon. Salmon? Yeah, yeah. Ah. Nice. Yeah. Cool. You're on your bike. Yeah, I'm on the bike. Well, have you found that today? I started from the cook. So basically the wind is to my back, pushing me. You got your back all the way around? Yeah, yeah, I was like that. Right now going to Tekapo Lake. Yeah. Yeah, yeah. Oh, good. Oh, wow, you got a cold. No, not really. I mean, in the cook today morning was maybe 3 degrees Celsius. Okay. Yeah. Yeah. But day before and 2 days before was quite okay. Yeah, yeah, yeah. Today just changed drastically. Yes, it has. It's the wind. Ramp. Yeah, but beautiful. Yeah, it's really nice today. Yeah. First snow. Yeah, yeah, it is. Yeah, yeah. So, what time do you think you'll make it to Tekapo? 1.5 hours. Yeah, it's yeah, easy. It's flat from here. Yeah. No, it's not electric bike. No, it's normal. Normal. I'm not cheating. No. Yeah. Oh, that's impressive. I'm sorry. Where's your flag? Where are you from? Lithuania. Oh, Lithuania. Yeah. Oh, wow. And you from here? Yeah. Not so many fishermen during the season. No. Oh, there is a few, but normally there's a few more in the morning. Ah. Yeah. It's maybe yeah. Break. Too late. Have a break and then come back later. Yeah. Yeah. Here I stand. Whoa! How long you were fighting with that one? 20 minutes. 20 minutes? Crazy. No. Whoa. Good one. Thank you. Yeah, no problem. Važiuoju ir žiūriu žmogus su lašiša, belia kokia. Sako, gal gali nufotkinti, matau, kad žmogus vieną ranką meškirė, kitoj žuvis, visas krūvinas. Sakau, nesakau, nesinervink. Pribėgo, padavė savo telefoną, nupiškinau, nu jo. Graži. Ai. Visi žvėjojo, teka po kanalę. Geras. Vakarienė buvo superinė. 20 minučių kovojo. Turint omenyje, kad čionais neplatus tas kanalas ir turbūt ir super gilio nėra, tai 20 minučių jo ilgas laiko tarpas. Fainas dabar keliukas nusimato po toksai kanalu. Tolumoje horizonte kalnai. Oras super dabar jau tikrai. Fainai. Nėra šilta, taip jeigu nesaulutė, turbūt būtų kokie 2-3 laipsniai, bet ant saulutės apie 10. Čia aptvarai, tai čia augina. Lašišas ar kaip čia. Bet jo, yra žvejų. Jo, Salmon Farm. Lašišų fermos. O fainai čia būtų pažvėjot. Neatsim, kada žvėjojau. O turistekai įsitraukė savo meškerėlės. Traukia, įdomu, kaip čia su licenzijom. Reikia kažkokių, nereikia. O graži kepurė, kad nepasimestų. Jo, va, žiūrėk, ir kiek anoj pusėj kemperiukų. Daug. Visi žvėjoja. Lemba fainai čia. Tekapo kanalas. Reikia atsiminti. Gal kažkada. Ir koksai vaizdelis.
jeigu bent jau nėra kliovo, tai gali į kalnus pažiūrėti, kas irgi džiugina. Vienien mepsiukų, kitien guminukų, įvairiai. Nu ką, tiesa kelias ir pasibaigė automobiliam, bet ne man. Road closed, tik pėstiesiems ir dviratininkams. O kaip tu man dabar siūlai pro šitą pornografiją prasistum dviratį? Jūs juokaujat? Ar jūs juokaujat? Čia. Mano fūra, tai čia be šansų. Prisimasto čia. Na gerai. Reiks spręst problemą. Štai ir solo keliukas. Visas mano. Nenufilmavau, kaip prasistumiau dviratį. Ten šiaip nebuvo sudėtinga. Ir padėjo kanadietę, kaip tik jau ruošiausi ir žiūriu, atvažiuoja. Tai irgi keliauja su dviratuku, jau Zelandijoje su dviračiu 2,5 mėnesių, bet sako, miksuoju ir su mašina, ir su dviračiu. Turiu work and holiday vizą metam, tai irgi čia nais visur laksto, tai jai padėjau prasistumti ten dviratį, jinai man padėjo, pasišnekėjom. Varo irgi kuko kalną. Nu, sako, tikiuosi biškai prasislaidys gal tie debesys per kelias dienas, nes noriu pahaikinti. Sakau, gal. Tai vat, tai buvo ir keliaujam. Palei žydrą kanalą. Spalvota kaip iš atviruko. Vaizdai irgi kaip iš atviruko. Kelias tušės. Super. Jo, vaizdas tai pasako. Tai vat, parodysiu, kaip prasistumėm. Eini ir praeini. Jo, pavyks. Ir va tai prasistumėm. Įdomiai padaryta. Bet keliukas tai bomba. Tiek malonus, nu ta žiūri keliukas kažkur biški toks. Grubesnis, dabar išvažiuosiu ir vėl iššoku į kelią kanalo. O kai važiavau į priekį, tai atvažiavau su automobiliais tuo pačiu keliu. Nu, čia sakyčiau vienas toksai gražiausių, maloniausių ir lengviausių keliukų. Palyvėja, visą laiką tiesų. 8% kelio asfaltas, kanalas gražus, kalnai apsnygė, pasak. Sunku patikėti, kad prieš metus laiko dabar va atsikėliau Miami savo pirmą rytą ir norėjau pavalgyti. Atsimu, kažkokį krosaną valgiau, kiaušinių. Kavos išgėriau pirmą kartą po 4 mėnesių.
Jo, metai laiko atgal. Ir po metų laiko kažkur Zelandijoje. Prie Tekapo ežero judu. O taip gyvenimas ir nubloškė. Dabar kaip tik buvau su audimu susirašęs, tai irgi sakė, pasileido naują retro kolekciją. Įkvėpta 2000 metų olimpinių žaidynių, nes dar būtent tais metais mes, Gudzinevičiūtė ir Virgilijus Alekna, iškovojo aukso medalius. Ir vat, ta tematika, jie sukūrė naują kolekciją rūbų. Gaila, kad pats negaliu jais užsidėti, nes šiaip gerai atrodo. Tai pridėsiu vlogo prašymę linką, gal kažką savo išsirinksite. Kas tikrai patriotiškai atrodo ir fainai. Nežinau, ar jų dar liks, kai aš grįšiu vasaros pabaigoje Lietuvoje, bet gal bus dar. Dabar iš vaidimo susirinkau kitokią aprangą, nes man čia nais aktualu truputį novėjo turėti dalykų ir šiaip daugiau sluoksnių, nes jo, temperatūros taip įdomiai baikšto. Pakrantėje bus vėl koks 12-15 laipsnių, prie kuko 3 laipsniai, tai visą laiką tai vieną nusiemi sluoksnį, kitą užsidėdi sluoksnį. Jo. Ir taip pat galioja mano kartu su audimu nuoldas kodas Aurimas 15. Jisai galioja visą tą laiką nuo pat Atlanto. Tai vis gaunu žinučių, ar yra audimo kodas, tai taip. Aurimas 15 ir gausite visai nenukainuotai produkcijai nuolaidėlę. Tai kodas galios tikrai iki kelionės pabaigos. O paskui gal dar bus kokių akcijų, tai duosiu žinoti. Nu ir ką, dar vieni žvejai. Šitas jau kelias jau galima čia atvažiuoti su mašinėlė, bet prieš tai tai buvo visiškai privatus. Tai aš kaip suprantu, Tekapo ir Pukakė ežerai, šitie du, jie susijungia šito kanalu, taip kaip ir gaunasi. Generuoja elektrą. Ir buvo klausimas iš sekėjų. Ką ir pats pastebėjau, klausė, ar kažkaip matau, kad vlogas nesimato nuo pastatų, kad būtų saulės panelių elementų. Sako, ar nenufilmuoju, ar tiesiog iš tiesų jų čia nėra. Tai šiaip dabar taip pagalvojus, kiek aš jau 3200 km maždaug turiu, gal biškį daugiau. Tai jo, saulių panelių nelabai yra, kad taip ant nuosavų namų pamatytai. Tai arba čia elektra pigi, arba turbūt daugiau ir nėra variantų, jeigu elektra pigi, tai turbūt tiesiog neapsimoka statytis panelių. Nes kalnų upių turi daug, elektros susigeneruoja, šiaip nežinau, nesidomėjau, bet jo, panelių, saulės, kad čia būtų populiarus tas dalykas, kaip Lietuvoje taip intensyviai populiarėja, tai čia priešingai. Vieną kitą mačiau, bet vienetai. Čia vanduo kunkuliuoja, suka elektrą. Čia užtvankėlė. Čia užtvankėlė. Jo, primena Dunojų. Visiškai Dunojaus atmosfera. Ten kažkur ieškai, išsitraukti baidarę, apvažiuoti su ratukai su baidarė, įsileisti į upę vandenį ir baidarę. Tik tas, kad čia vandens nėra. Jo, daug tokių praplaukta. Na ką, reikia pripažinti, kad čia buvo turbūt šitos kelionės lengviausias 100 km. Daug nusileidimo, daug lygių vietų ir beveik visas kelias pavėjui, tai reikia tik šiandien gamtai padėkoti saulutei ir dangui. Jo. Ir kelias atvedė tiesiai į Pitakį, tiesiai į Ford Square parduotuvę. Lyg vakar čia būčiau buvęs. Nu, vakar nebuvo, bet prieš kelias dienas buvau. Turiu laiko palsėt, pavalgyt. Ir jūsų vardus surašyti ant trispalvės.
aš tai supildžiau jūsų vardus, kaip ir nemažai čia jų, vis daugėjo. Pastebėjau, kad populiariausias platformos tai yra Svedbankas ir PayPalas. Čia nais turbūt žmonėm gal patogiausia, paskui jau eina YouTube narystės ir tada jau Patreonas Revoliutas. Tai bet kokiu atveju, ačiū labai jums, reikės tada dar nusispręsti, kurią viršūnę lokaciją smeigsim vėliavėlę. Šita dar jau į pabaigą pildosi, viena jau pilnai užsipildė ir dar liko trys, tai žodžiu, trečia, bus trys lokacijos, tai labai dėkui. O dabar jau ką, man už 15 minučių stargeizingas, tai palieku restoranėlį ir važiuojam stebėti žvaigždžių. Atrodo čia. Jo, tai kaip ir sakiau, čia yra viena iš tų top pasaulyje vietų, kur yra tamsiausias dangus. Aišku, mėnulis prie to neprisideda, bet šiaip net ir visi šviestuvai miestelį yra tokie prislopinti ir labai konkrečiai šviečia žemė, kad tiesiog tos šviesos taršos būtų kuo mažiau. Jep, šitas atrodo. Stargazing and hot pools tour. Yep. Good. Good. You have a stargazing? Yeah. I suggest we at all now look up. Look to our left. Look to our right. Look back down at me. Now we should all have nice stretch necks. Ką, ta tik apulo žvaigždžių stebėjimo. Negalėjau nieko iš tiesų nufilmuoti, nes viskas tamsu, per kamerą nieko nesimatytų. Tai šiaip visai įdomi, ten vyrukas papasakoja apie žvaigždės, visokių tokių įdomių faktų, apie naujas misijas 26 metais, kaip planuoja dabar į mėnulį skristi kasinėjimams ir vėl žmogus nusileis mėnulį po viso to laikotarpio, po Apollo misijų, kurios jau buvo senai nutrauktas 70-aisiais. Tai dabar vėl prasidės kitokios misijos, tai tokių visokių faktų įdomų papasakojo. Paskui per teleskopą pažiūrėjom žvaigždžių. Pažiūrėjom ir mėnulį. Uždėjo žalią filtrą, kad nu nepaktų žmogus, tai pavyko truputį papyškinti mėnulį. Per teleskopą nufotkinti. Visai įdomiai. Sužinau, kad jaunėlės, tokios jaunutės žvaigždės yra maždaug 10-20 milijonų metų, o jau sena žvaigždė yra 12 bilijonų metų senumo, o Saulė yra apie 6 bilijonų metų, tai kaip ir pusamžė Saulė yra. O dažniausiai, kaip taisyklė, seno žvaigždės paskui sproksta. Tai dar nereikia bijoti Saulės sprogimo. Dar galėsim pasimėgoti saulutę. Gal rytoj. Jo, tai va tokių visokių faktų su lazeriuku parodė. Aišku, kadangi mėnulis, tai va galėjom galimybę gerai mėnulį pasižiūrėti, bet kitų žvaigždžių ir planetų truputį pridengė tą šviesą. Tai taip, o paskui tai čia 5 minutės ir paskui 5 minutės basinėlį pragulėjom ir jisai dar irgi tai va tokių visokių papasakomų papasakojo ir jo, taip ir gavos, tai visai įdomu, kas kažkiek labiau domisi žvaigždėm. Aišku, terminologija biški anglų ten sudėtingesnė, ne viską supranti dar. Zelandietiškas akcentas irgi nepagelbėja, tai bet šiaip, jo, fainai. O dabar lėkiu į svečius. Man parašė dar prieš Kuko kalną lietuvaitė, kuris sako, mes šiandien dirbam. Ir tada nepavyko susimatyti, bet dabar grįžinėjant, dabar sakau, vėl būsiu prie ežero. Tai jo, gerai, sako, mes šiandien dirbam Foursquare'e.
tai dvi merginos šiandien ir gyvena, ir dirba. Tai sakė, pizzas kepsim. Tai lėkiam pas jas. Sakė, visi japonai tavęs laukia, nes ten nemažai žmonių. Okei, viena minutė. Miestelis jau išmiręs. 11 valanda. Aš galvoju, jūs jau miegosit. Ne, o mes jau galvoju, kad netvarysim. Ne, labai kažkaip, matai pusvalandai ten šiaip. Taip aš nekėjau, paskui jau tas turas ir tada į baseiną. Tai šiaip gan ilgokai. Bet fainai. Mėnulis gerai matės, pafotkinu su telefonu. Ne, nuo pusė devynių. Nuo pusė devynių. Hai. Hai. Jep. Huh? Are you super pasta? Are you famous? No, no. No. You from Japan? Yes, but from Chile. From Chile? Yeah, I've been there. Yeah, I've been there for 2 years ago. I was in Chile. Really? Yeah. Okay. Viskas, išėjau iš svečių, pasibuvome smagiai, privalgėm pizzą. Tai jo, visa kompanija su work holiday vizom, japonų kompanija, tada 3 lietuvaitės ir dar viena iš Čilės mergina. Tai jo, pasibendravom, pasišnekėjom ir jau vakaras atėjo 2:12. Temperatūra lauke 0. Jau čia bus daugiau vis tiek 2 laipsniai. Jo. Bet šiaip jo, vėsoka, bet vis tiek viskas bus gerai, nesušalsiu. Jo, tai čia jau kompanija, kiek jau čia nuo rudens, kas yra pas juos pavasaris. Tai jie nuo pavasario savo jaučinais. Irgi metam laiko. Darbuojasi, keliauja, eksplorina. Nu, kaip ir visi čianais dauguma. Tai pamaitino mane picukiam, užvalgiau. Šiandien turim 107 km. Ir jo. Faina dienelė. Graži. Tikrai graži šiandiena buvo. Vaizdai super. Dabar kai palijo, pasnigo, tai nusidažė tas kalnų viršūnės baltai. Ir rytoj toliau puškuosi. Tai tikiuosi vlogas patiko. Ačiū, kad buvot. Ir iki rytojaus. Čiau.